Yeah, I came up. Kaip parodė eiga, ne mes vieni norėjom nugalėti. Eini mėgoti, kada nenori, valgai, ko nenori, darai, ką nenori, bet siekia tų svajonių. Nieko nėra neįmanoma. Labą rytą. Labą. Labas rytas. Neriuk, bratuha, sakyk man, kur mašinytė Italijoje? Stovim, duoj parkinė, stovės prie firmos. Prie firmos? Kada atėjom? Prieš 10 minučių atvažiavo, tai turbūt nuėjo registruoti. Okei, ačiū, kas Neriuk, davai. Buvo pasiūlymas žaist Hegelmanį, aišku, aš turi šeimą, tai reikia daugiau finansų, ane? O pirmą lygą dar nėra profesionali lyga ir Lietuvai nemoka tiek, kad negalima pragyventi tik iš futbolo. Taip kad dirbu čia, darbas yra geras, taip kad patenkitas esu. Мы когда были, ну, молодая футбольная команда, и тогда как бы хотели это и связать, говорим, ты будешь у нас работать и у нас играть, например. Я помню одного человека, он у нас сейчас начальник автовозов в экспедиции, и он играл тогда в Таураге, Владос. И он пришел к нам и говорит, играть у вас смогу, но я работать у вас хочу. Ну и мы его взяли, он без опыта в транспорте. Ну и мы начали его обучать, и он у нас играл. Но такой просто пример был, что мы по CV видели, ага, футбол играет, давай берем. Все понимаем, что хороший футболист или стремленный человек, он будет всегда стремленный, да? То есть если он в футболе чего-то добился, то он и на работе чего-то добьется. Только надо будет ему в некоторых моментах помочь и подтолкнуть его, что мы здесь и делаем. Мы берем людей как бы не профессионалов, не обучаемых, мы здесь их обучаем и даем им будущее. Ryte Hegelman darbas, o vakare Hegelman futbolas, taip išeina. Gyvenimas bėga, metai eina, tas futbolas irgi neamžinas, ta profesija, visa kita. Gavau pasiūlymą iš Hegelman Litavenų vadovybės. Žaisti futbolą pirmiausiai, o paskui toks kaip ir pasiūlymas buvo prieiti pabandyti logistikoje padirbti. Tai tiesiog pasinaudojau jų tos tų šansų, kaip sakau, jie man padeda, aš jiems padedu. Получается так, что ну, спортсмены, которые даже высший уровень когда-то достигают, они знают, что надо сделать, чтобы быть и успешным в бизнесе. И это, скажем, мне в Литве помогло. Спорт, люди, хорошие люди, вместе с ними занимаешься, приходят, знают командную игру, знают командную бизнес-работу, потому что мы здесь тоже в команде работаем. Ты должен понимать друг друга, ты должен знать, как и в футболе, пасы давать, здесь тоже друг друга понимать правильно и правильное решение потом принимать. Может быть, даже и быстрые решения принимать, это тоже. Ты в футболе тоже, ты бежишь, и ты должен быстро принять решение, что ты делаешь, стреляешь, пас, фланг, что. Паш, мано, тропу ты отсипалидавам, турем результата гера, ты, мано, тропу ты отсипалидавам, бе, дерба ман то, как не буту toliau tokį klaidų, kad užtikrintai iki galo sužaistim varžybą. Ir šaika, be jokių bambėjimų, šiandien turim su oškim komandą. Paskatinam vienas kitą, nes po to išmušim iš vėžių. Давай.
Labai džiaugiuosi, kad mes turim tokį derinį. Tai tikrai duoda tiek klubui naudą, tiek pačiai įmonei. Įmonė ateina dirbti mūsų žaidėjai, buvusi futbolininkai, treneriai. Tikrai daug kas gali ir nori dirbti. Ir jie gali tiek save realizuoti įmonei, siekti karjeros, tiek pas mūsų klube. Susiklostė turbūt, kad buvo gal jau tas ir ne... Ne vaiko amžiaus, ta prasme, jau vis tiek ten gal 24-25 metai, kad ir pragyventi reikėjo, ta prasme, tai toks pasirinkimas buvo tarp darbo ir futbolo, tai kelis paskutinius sezonus teko ir dirbti, dar ir žaisti A lygoje, tai nu, tikrai ganėtinai yra sunku, kad po darbo dar reiktų eiti ir treniruotis ir po to ir varžybą žaisti. Pasvarščius, nežinau, pliusus, minusus, tai galiausiai teko pasirinkti darbą. Toks, kaip sakau, labai irgi įsivystęs yra Skandinavijos šalyse, Vokietijoje, kaip pavyzdys toj pačioj Austrijoje. Aš tai manau, čia labai pagirtinęs dalykas iš tikrųjų iš pačios įmonės, kaip sakau. Jie kaip ir paima žmogų be patirties, kaip sakau, visą kitą, jį darbina, jo pasitikė, bet tuo pačiu ir tu bandai jiems tą pasitikėjimą įteikti ir pereiti paskui prie to pačio futbolo iš tikrųjų. Tai kaip ir gaunas pagalba iš jų pusės, pagalba ir iš to pusės. Ir toksai vienas didelis, kaip sakau, darbas pasidaro ir galim žygiuoti ir darbe, ir futbolo aikštelė. Gerai, aš nuo gynybos iš tikrųjų. Tikrai nežinau, kam čia turėčiau būti dėkingas, bet labai džiaugiuosi iki šiol, kad čia esu tiek ir su futbolu dar kažkiek susijęs ir taip pat ir su darbu, nes visos tiek darbo sąlygos šiame darbe, galima sakyti, yra labai aukšto lygio, profesionalios sąlygos dirbti, o žaisti irgi. Labai smagu, daug žaidėjų yra irgi senai atstovavę geras komandas, visi yra matyti, pažįstami, tai visiems po darbo susirinkti, pažaisti, tikrai smagu. Čia yra viena šeima, dėl to darbuotojai, kompanijos darbuotojai, nu, žiūri tą futbolą, ne? Mūsų komandas stebi ir visada, jeigu yra varžybos kažką, ar kažką treniruoti, visada įdomiasi, ar kada varžybos, kada žaidžia, ateina į varžybos tas pažiūrėti, taip kad jaučiasi kaip geras kolektyvas. Ar po treniruotės, ar po rungtynių, ar sekėsi, ar nesisekė, visą laiką tai yra kalba, kaip sakau, prieš darbą, per pertrauką, per pietus, ar po to pačio darbo, visą laiką vyksta pokalbis ir turim tų, kaip sakau, temų sporto pusės ir ypač futbolo pusės. Nes iš tikrųjų įmonė įdomus yra futbolas ir jie, kaip sakau, myli, mato, kad tai galima padaryti ir su juo eiti toliau. Tai ką taip lengvai? Teisėjas užvilbė. Gerai, visi. Malon. Oi, oi, Barsa! Gerai, žaidžiam, čia tikrai ne. Vienas nulis. Aha, gerai. Nevėžis dabar yra čempionato lyderiai. Žaidžiam su jais vienas svarbiausių čempionato rungtynių. Apskritai dabar kiekvienos rungtynės yra aukso vertės, o toks varžovas, kuris mums jau yra nuskriaudęs šį sezoną, tai aišku dar labiau motyvuoja pasiekti revanšą, iškovoti pergalę ir galbūt pakilti į pirmą turnyrinės lentelės vietą. Aišku, lengva nebus, varžovo gerbim, bet tikrai stengsimės padaryti viską, kad tai įvyktų. Tiutečis! Dudu! Plius vienas, geltonė! Давай.
1, 2, 3. Давай, ручей, давай.